Labas rytas, tai vieta mano nepasikeitė, kadangi lyjo, buvo šalta, buvo vėjuota, tai mano geriausia opcija buvo tikriausiai likti čionai tik tai. Tai dabar jau šviesu, jau kilsim į tą kalniuką, turėtų būti gražu. Ir šiaip čionai va diena buvo įšilę, bet naktį tai čia atšalo, nu bet vis tiek, bent vis šis tas. Tai va, tai dviratuką įsivariau va čia po to. Kad nebūtų lauka kažkaip vis tiek. Tai, nu, įdomi naktelė buvo. Įdomi naktelė buvo, bet nieko. Dabar minam toliau. Nu, prasideda Furkos kalnų perėja. 10 km, 607 metrų. Sukilimas iki miestelio jo. Pedvam 5, plus minus daugiau jo. Šį būna, kad kartais tas perėjas užsidaro. Jeigu aš neklystu. Bet čia žmonių tai visiškai nėra, nesuprantu. Na, kur jie? Kaip ir turėtų būti, kaip ir nėra. Varau, galvoju, reik sustot. Užkas su peiliu dar be šaukšto. Tai šiaip dar, ką norėjau parodyti, tai tie štracetela, šitie jogurtai, ledai ir panašiai. Yra ir Vokietija, ir žiauriai skanus, tai galit pabandyti visada nusipirkti ir panašiai. Tikrai verti kokybės. Tai va, tai nukylam po truputį. Čia lamba, nuo ryto važinėjau, eina savo. Šiek tiek apsiniauka, bet šiaip ir gėda. Tai su šortukui su maikutėjau. Tai va, čia ta furka perėjau, jinai jau prasidėjo nuo ten apačios. Ir eis tenai. Tai aš jau po truputį kaip ir kylu. Bet gerai, kad vakar nekilau, tai būčiau, oi, strigus. Tikrai, ne tai būtų gerai, viskas buvo. Šaltoka čia, ten krioklys koks gigantiškas eina. Taip atrodo jau ta perėjo, kurią pravažiavom. Ir galiniai kalnai. Nu ir vėl šešikama greitis. Dar į viršų reiks užropos. Jo, valandėlė gera. Plius minus. Nu va, kiek sukilau. Ten valeidaus, ten akuojau ir dabar kilau. O tai va, dar keli laipteliai po kopos tos ir tada kažkur ten tiesiai. Iki miestelio kažkurio. Reikia, suk, baigęs kava, baigęs viskas. Tai va, nieko nematau. Nauji vaizdai atsiveria. Nu žodžio, minu, dar truputėlį ir būsiu įveikus furką. Dvi kalnų perėjas per dvi dienas. Jo. Pradėjo lyt. Teko apsivilkt skafandrą šitą. Bet gal greit nustos. Šalta, vėjas, lietus, bet gražu užtat. Čia dar yra toksai dalykas, kaip kažkoks ledynas, kaip tunelis, kur gali nueiti. Nu, bet aš jau turbūt neįsiu. Man ganėtinai šaltoka. Vėl apsiniaukė, tarp debesiukos pa debesiuko, tai šalta, tai karšta, tai lyja, tai nelyja, tai ledukais lyja, tai nesuprasi, pastovi, keičiasi orai. Tai linkėjimai iš Šveicarijos Alpių, furka perėjas, su tokiais gražiais vaizdais. Jau tuo kirsiu ir lesiu žemyn, įmyniau. Įmyniau antrą dieną išėlės į gana neblogą perėją su daiktais dar. Čia su dviratuku, tai man atrodo, čia jau fuš. Bet kai su daiktais, su svoriu, su mini, visai kas kita. Grand Tour.
Įveikiau 2436 metrai. Wow, tai žiauri geras. Tik su sustojimais, be jokių vedimus ir panašiai. Tai aišku, kojytės jau net geriau po vakar gal net, bet ilgesniam laikui reiks vis tiek poilsio joms duot. Tai va, tai žiauri smagu. Čia va kiek lipdukų visokiausių, va vėl sportinę mašiną parvaro. Čia jau tiek daug pravaro, kemperiai, va tokios mašinytės, visokia, balti, raudoni, bla bla bla. Nu ir dar visokių kitų pilną mačiau. O šiaip įdomesnis dalykas, matot mašiną ir palapinę ant mašinos. Šita tai gerai atrodo palapinė. Tais mocais prisipočkinom, jie mane, aš juos, ten kitur dar su kitais, nu žodžiu, dabar atvarė turistų, kaip tiem dabar megotai mašinai. Žodžiu, dabar leisimės iki miestelio, tiesiai pardė, noriu kažko jau nusipirkt, kavos kažkokios, ir dabar leisimės. Toks gražesnis krakliukas, kalnai, visi dar tęsis tenai. Aš jau žiauriai šalta, rankas ledinės, reik leistis, reik stabdys. Žiauriai daug mačiau dviratininkų, gal kažkas vyksta šiandien. Vėlio ką, šalta. Šalta, kavos. Kažkaip kalnuose trūksta šeitarės labai gyvos drąsios. Niekas nedirba, nieko nėra. Hotelių būta, bet nieks nedirba, nežinau, ar dar ne sezonas kažkoks, bet jau sezonas šiaip. Žodžiu, čia taip va viskas atrodo, šiek tiek dar viršų kalnų viršus dengia debesiukai, nesimato, bet daugiau žalumos gal šitoj pusėj. Aišku, sniego irgi yra, kaip pasiskirtęs vis minus. Aš dabar va dabar tiesiai tenai, tą kaimuką varysiu. Rankos sušalusios, saulytė išlindo, tegul pašildo. Nu va, Andermatt mano miestelis, aš suksiu pardę. Ir laukia sekantį perėjo. Tiesiai prieš mano akis, Oberalpas. Tai šiandien dar ją tikrai paimsim. Pasižiūrėsim kaip toliau. Bet žiūrį noriu susišildi dar. Šaltoką dar. Šitas miestelis visai nieko, čia dabar nuvažiavo visokios korvetės, maseračiai, jaguarai, alfava. Belekas, čia šiandien į kalnus, jie su draugais varo, su visais tom prabangio mašinom ir panašiai. Na tai ką, pasidėjau kažkokioj kavinukiai, šiek tiek sušilau, o net du kavos išgėriau, bet jau kažkaip geriau, nes tikrai buvo šalus. Laukia perė, Oberalpas, jinai va čia iškart kyla į viršų. Tokia jo, normali, tai ir tada jau po to leisimės link miestelių ir tiesiai visą laiką, tai va. Tai o šitas miestelis, tai visai neblogas, toks įdomus, tikrai, tarp kalnų irgi apsupties, bet čia kempinti negalima, jau lentelės iš tolo mačiau, panašiai, tai va, bet dar turim daug laiko, dar galim daug numinti ir panašiai dar drąsiai 3 valandėlės paminsiu ir tada jau žiūrėsim, ieškosim nakvynę šiandien. Nu jau užkilau per šitą kitą perėją. Aina savo, jaučiasi. Šiek tiek sunkiau jau darosi. Tai va, tai atsisveikinam su šitą pusę kalnų.
kurie irgi beprotiškai gražus ir šitas lėnis toksai labiau gal net. Mažiau sniegu čia, tenai va daugiau, tenai jie aukštesni. Tai šita perėja irgi yra viena gražesnių rekomenduojamų. Tai dėl to ją ir pasirinkau dar irgi apvažiuot, nes praeitas dvi taip pati norėjau, o šitą jau pasirinkau tiesiog. Kaip ir prieš tai dar irgi buvau pasirinkus vieną, kad tiesiog pravažiuot. Tai va, nu mes jau čionai. Gražu čia irgi, žiūriukas va, kalnai. O šitą perėjo 2006 metrai ir dviratukas čionai, Ukrainos vėliava plevėsuoja. Lietuvos biškelė atsišliūbino varžtas, reiks perdaryt pritvirtinimą. Nu žodžiu, tai dabar leisime senai taip tiesiai. Irgi tokių gražių keliukų, nes čia pakilau labai tokių gražių ratukų. Ir viskas, man atrodo, jau prasidės miestai. Tai aišku, dar buvo galima varyti į visokius kalnus ir panašiai, bet tada mano maršrute būtų toksai visiškai tokia kringeliai ir kol kas užtenka. Pas mano maršrute taip gavosi visas ratas. Buvo svarbiausios tos dvi perėjos, kur aplankiau jau šiandien vakar. O kitas tris, ar čia, jo, tris paėmiau šiaip papildomai, tai iš viso kol kas 5. Tai va, jų dar yra daugiau, o, kokia mašinytė, dar ariukas. Tai čia pasojo tokia laksta. Realiai, 5 perėjos, jų yra daugiau, bet aš jau paėmiau pačias populiariausias Šveicarijoje, gražiausias. Tai visą kitą jūs matėt, tai va, tai ir jo, eismas visur yra tikrai, tai va. Bet čia kaip ir visur kitur, niekas su šim nedirba, keistai. Mopsai daug kas padovažinėja irgi, daug čia eismo. Čia visą šaltoką, vėl reikia rengtis, vėl leisimės, tai va. Nice, dvi perės šiandien. Tikrai jaučiuos sudėtingiau. Reiks pailsėt. Yra ką čia veikti. Tai va. Nieko nėra. Ok. Žodžiu, prisifotinom. Senai tiek mocai, tiek dviratinkai stoja, visi fotkinas, aš fotkinu, visas jie mane fotkina. Žodžiu, faina vieta. Faina labai žmonės visi. Tai va, tai dar kai buvau tam Kolkava gerau kavinukiai, tai sutikau australus iš Sidnėjaus. Tai paklausiau, kiek jiem kainavo atvykti vienam žmogui iš Australijos į Šveicariją. Tai sakė, 22 valandas, 2000 eurų žmogui ir 7 savaitės keliauja dėl to, kad neapsimoka ten 2 savaitėm keliauti ar kažkur. Jis tengiasi visada, jeigu į Europą skrenda, jimt kuo ilgesnį laiką, kaip tik įmanoma, tai dar ten per Italiją keliavo, sakė, ir dar planų turi Prancūziją. Tai tokios įdomesnis gal dalykai, nes, nu, vau, iš tikrųjų ir dar paklausiau, kaip Australijoje, pavyzdžiui, su dviračiu ir panašiai, tai sakė, ten vairuotojai prie pat važiuoja, nėra kaip Europoje, prie pat, pykstantų dviratininkų. Palapiniai galima nakvoti, yra vietų tenai, bet pas jos įpina kažkaip pakrantę, kur, nu, miestai ir visa kita gamta, tai dikuma, tai irgi.
Nusileidau dabar 500 metrų žemiau belę, kaip gerai šitą perėjo, labai patiko, žinokite, eikti savo. Jau vien kilimas toks smagus buvo, ratukais ir dar nusileidimas irgi geras žiūrį tikelis. Ir dabar tokiam kalnų miestelį, gal dar greit iki Parnės kažką. Ir jau tiesiog tiesiai, va toj tarpeklių ir ieškosim nakvynės ir liausim dabar link Šveicarijos tos tokios pusės kitos jau visiškai. Priešingai nei į Ženevą buvom ir tada į viršų. Tai va, gausiu toks ratas visas. Per miestelius, kaimelius tiksliau. Dabar leidžiamės visą laiką. Tai va, tai jau kalnai lieka labiau tenai, nors čia dar bus tokia terpė. Tai žodžiu, nu žiauriai smagu leisti su tom kalnų perėjom, žinokit, vau. Žiauriai. Tiek kilau, dabar galima leistis. Žiūrėkite, kokį slėnį dar vėl leidžiamės. Kaip aš aukštai buvau, oi, nu savo. Dabar taip jaučiasi, kad dabar buvau labiau itališkoji pusėj. O iš pradžių buvo Šveicarija, tada buvo prancūziškoji Šveicarija ir tada itališkoji. Ir net žodynas labai skiriasi, labai, labai, kaip jie sveikinas, padėkoja. Tai va, tai labai tokie yra tikrai skirnumai palei visą Šveicariją. O šiaip va, čia yra kuras ir žiauriai pigus palyginus ir jau ne pirma degalinė ir maisto parduotuvai kainos taip pat pigesnės. Tai nuo tos perėjos, kur šiandien įveikiau, link Čiur miestelio, ta atkarpa yra pigesnė Šveicarijai, bent jau kol kas, kiek matau. Ir mačiau, net iškapa buvo 10 eurų viena naktis kambarys, kas tikrai, sakyčiau, visar, kiek žiūrėjau, buvo nuo 7 eurų ir panašiai. Tai tikrai visai neblogos kainos, tokie, kaip pasakyti, netoli kalnų. Galima pigiai apsistoti, tai drąsiai galima realiai vykstant į Šveicariją kažko čia ieškoti, spėjau čia kažkokia ta, nežinau, pusę pigesnė gaunas tada tikriausiai. Nežinau, tokį įspūdį susidariau, nes labai akivaizdžiai matosi tiek kūras, tiek maisto prekių kainos. Tai kažkaip patarimas jums, jeigu sumastysit varyt, galit kažkur čia apsistoti, o čia kalnai visur, ta prasme, išsirinksit regioną, nuvažiuosit jau su mašiną ar su motoru, su kuo dar kažko. Tai va, tai bus tikrai įdomu toks dalykas, kažkaip atkreipiau dėmesį. Tai va, ne šiaip, tai tikrai visur brangu. Kainos maisto kosminės iš ties. Tai net jei važiuotume čionai, realiai iš anksto užsipirkt ir viskas. Tai va. Nu tai ką, važiavau iš tas lėnio nuo tų kalnų. Čia va upė eina, ten jau tolimesni miesteliai. Jau ir miestai prasidės, ten maždaug Lichtensteinas jau. Nėra ta Šveicarija labai jau didelė šiaip. Tai va, tai radau tokią vietą, nežinau, čia bėgiai, ten kažkokia troba. Bet čia va visai nemažas toksai platelis yra, tai galvoja, gal kažkur va ten nusimėsiu palapinę. Nu, vat, už to medžio. Ir viskas, dar dabar sėdžiu, bišelį ilsiuos 100 km, daugiau net, tai buvo, kad šiandien veik džiauriai smagi diena, baisiai smagu leistis nuo tų kalnų perėjo, na savo. Užtrunka užkilti, jo, bet tas jausmas kai leidės, tai atrodo, wow, vertėjo viską daryti, ką tu ten darėjai. Tai va, tai šiek tiek dar ilsiuosi, dar šviesu, dar yra laiko. Tuo jau pradėsiu statytis palapkę, net netikrinau orų. Reikia pamiegoti šiandien, nes praeitą naktį ne kažką buvo miego. Ir to judėsim toliau. Tai va, tai net nežinau, gal jau šiandien ir atsisveikinu. Ačiū visiems, kas paremėt, kas palaikot. Tai tikrai iššūkių pilna kelionė, tikriausiai viena sudėtingesnių per visą mano keliavimo laikotarpį. Netgi įvairių tokių situacijų buvo, tokių, bet šveicarai malonus, viskas gerai. Tai va, tai ačiū jums, kad žiūrė taip pat ir video. Laukia taip pat nemažai darbų, taip pat ir
Bus daugiau kelionių, bet viskas su laiku. Tai ačiū jum ir iki ryt, eikit ilsėtis ir jūs. Einu ir aš. Tai va, tai iki.